Karlosas Druskininkuose svečiuojasi jau ne pirmą kartą. 2010 metais, kaip Komenijus atstovas atgimimo vidurinėje mokykloje, 4 mėnesius jis ne tik mokė Druskininkų miesto moksleivius ispanų kalbos, bet ir vykdė bendrus projektus. Metus praleidęs Meksikoje ir keliavęs po įvairiausius pasaulio kampelius, Karlosas ir vėl nusprendė sugrįžti atgal į Lietuvą. Labiausiai jį traukia Druskininkai, kuriuose jis jaučia ypatingą atmosferą. Man labai patinka Druskininkai, labai gražu miestelį, man labai patinka gamta, miskas, asinoji miskas, kaip mano plastaka, visas vietas, akmo, eseras, man labai patinka eseras, spendubre, mergele, akis, grutas, eseras, po darbo, as... Baisuoti zuzbirati, i eseras, i plaukti, ir man labai patinka taipat esmones, labai laimingas, visas esmones pirsimini mana. Man atrodo, as manau ira graciaus jas miestas i Lietuva, Druskininkai. Nors daugeliui atrodo, kad išmokti naują kalbą yra pats didžiausias iššūkis, reikalaujantis daug pastangų, Karloso pavyzdys įrodo, kad užsienio kalbą galima išmokti labai greitai. Ispanas lietuviškai kalbėti pradėjo vos per 4 mėnesius. O po truputį aš išmokyti, aš gyvenu į bendrabutis, į Samaitijos kolegiją, į savaitgalių studentas grįžti namo. So, aš esu vienas labai didelis pastatas, aš esu tik aš vienas ir aš einu pas... Pas budetojas i balitojas, kaip labai nori kalbeti i vendrauti, i mes kalbame, i rasis mokiti, kek viena diena penki, arba desim sodis, ir piesti, ir davar. As kalbu mes daug, as labai laimingas. Man labai patinka lietuvos kalba. Nors ispanų kalbos kursai Druskininkuose truks vos mėnesį, tačiau atsirado labai daug druskininkiečių, norinčių išbandyti savo jėgas mokantis ispanų kalbos. Daugelis žadėjo po kursų kalbą mokysiasi savarankiškai. Kaip druskininkiečiams sekasi mokytis ispanų kalbą? O, labai gerai, labai aktyvus studentai, mokiniai. Aš esu labai laimingas, kaip žmonės labai nori mokyti. Aš turiu... que turi skirtingas grupas, svietimos centras, studentas, kauno kolegia, druskininkus kirjaus, miesto bendromenei, ir taipat trexollu amsians universitetas. O, labai skirtingas, bet labai domuz. Mano senyaus, sias studenta ira... astuanidesin metu, i mano jauniausias yra trilika metu. Ne, kalba nesunki, tikrai biški padirbėti ir atsiminti. Jauniems ir lengviau, kaip man, tai ir biški sunkiau, bet suprantama. Labai geras ir dėstytojas, kuris labai aiškiai, vaizdžiai, kaip sakant, aukštos kvalifikacijos dėstytojas ir atitinka visiems pedagogikos, didaktikos klausimams. Jam esam labai dėkingi. Smagu, nes visai kitoks pateikimas to mokslo ir geriau įsisavini per visas tas dainas. Ir ypač jeigu tas dainas, kurias žinai, tai labai yra smagu dainuoti ir visų kartų dainuoji, nors ten nežinai ir suklysti, bet vis tiek labai geras emocijas palieka. Nuo vaikystės man kalbos visą laiką patikdavo, o atėjau, mano mergaitė vienas dalykas mokosi ispanų, galvoju, gal kartais gyvenime prireiks, dabar labai daug ir keliaujam į visas tas ispanų kalbančias šalis atostogauti, ir šiaip man jinai visą laiką tas kalba labai patikdavo, italų patikdavo, šita jos labai panašios, ir pradėjau. O kaip jums atrodo, ar jinai labai sunki? Ne, žinoma. Visur reikia pasimokinti žodžius, prisėsti, pasimokinti, visur reikia, bet įdėjus pastangų bus geri rezultatai. Nepaslaptis, kad lietuvių ir ispanų temperamentai yra gana skirtingi. Tačiau pats Karlosas tvirtina, kad lietuviai nėra tokie uždari ir šalti, kokie manosi esą.
Tai kuo vis dėl to skiriasi lietuvių temperamentas nuo ispanų? Ar labai jie skirtingi žmonės? Taip, labai jie skirtingas. Ne tik oras ir temperatūra. Į Meksiko, pernai jas buvo vienas metų į Meksiko, į Veracruzas, universitetas, labai skirtimas. Buvo 50 plusas. Čia siema ir rietavė minus 30. Pugà, abelles, bet taip pat esmones, la vei. I Mèxico, la vei, vendraut, i socti, dainuoti, la vei. Ja, pirmiau si es truputi us dariai, bet davar atrodo, esmones, lietuvai, esmones, atrodo us dariti, bet po deiar la vei, ati dariti. Man atrodo, į labai laimingas, man labai patinka Lietuva žmonės. Paklaustas apie savo ateities planus, Karlosas sakė, kad nieko neplanuoja ir gyvena šią dieną. Galbūt dar ne kartą išvysime jį vaikštantį Druskininkų gatvėmis ir važinėjantį dviračių takais.